Penktadienio žiniose kviečiame žiūrėti. Automobilius kiemuose plaunantys vairuotojai rizikuoja užuot sutaupę užsidirbti tūkstantinę baudą. Nesitraukiant šilumai, specialistai ragina labiau pasirūpinti augintiniais. Net kelios minutės kaitros jiems gali kainuoti gyvybę. Sunkiai traumuota pervaža ėjusi 19-metį. Mergina traukinio neišgirdo, nes klausėsi muzikos. Labas vakaras. Metas penktadienio naujienoms. Vasarą vairuotojai kur kas labiau linkia rūpintis savo automobilių švara nei kitais metų laikais, o nenorėdami leisti pinigų transporto priemonės švarinimui specialioje plovykloje, šio darbo imasi patys, dažniausiai prie ežerų, kitų vandens telkinių ar tiesiog kieme. Specialistai įspėja, kad už tokį elgesį vairuotojai rizikuoja užsidirbti tūkstantines baudas, mat daro didžiulę žalą gamtai. Kempiniai ir kibirų vandens apsiginklavęs vairuotojas blizginantis automobilį savo kieme įprastas vaizdas vasarą. Šiltuoju metų laiku pagailintys pinigų ploviklų paslaugoms, automobilių savininkai jų švarinti imasi patys, tačiau užuot sutaupius už tokią procedūrą, jiems gali tekti sumokėti dešimteriopai ar net šimteriopai daugiau. Pasak specialistų Šiauliuose pagal galiojančią tvarką, automobilius plauti galima tik specialiai tam skirtose vietose, kur įrengta atitinkama nuotekų sistema. Negalime iš tikrųjų automobilių plauti nei daugiabučių kiemuose, nei individualių namų kiemuose, jeigu nėra tam įrengta speciali plovimo vieta. Dabar apie ką mes kalbam. Ta vieta turi būti specialia danga, hidroizoliuota, nepraleidžiančia vandens. Taip pat turi būti vandens surinkimo latakai, kurie nubėga į specialias talpyklas. Specialistai įspėja, kad nors automobilio plovimas iš pirmo žvilgsnio atrodo nekalta procedūra, iš tikrųjų tai gali pridaryti rimto žalos gamtai. Plaunant automobilį nuo jo vidutiniškai pašalinama apie 100 gramų naftos produktų likučių, sunkiųjų metalų ir druskų, o šie teršalai patekę į gruntą gali užteršti vandenį. Kad taip nenutiktų, mūsų mieste automobilius neleistinose vietose plaunančius asmenis gaudo ir baudžia savivaldybės viešosios tvarkos ir civilinės saugos skyriaus specialistai, bei aplinkos apsaugos departamento Šiaulių miesto agentūros atstovai. Pažeidėjams grėsia bauda nuo 400 iki 2000 litų. Nors specialistai šiemet skundų dėl mašinų plovimo dar negavo, tačiau aplinkos apsaugos departamento atstovas sako, kad tokių pažeidėjų bent po keletą nustatoma kasmet. Pranešimų kartais būna, kad daug nepasitvirtina, kaimynas skundžia. Tai nuvykius kiekvienais metais esam nubaudę ir į privačius asmenis, daugiausia privačius automobilius kiemuose savo plauna privatingai nuo savo namuose. Vairuotojas plovė automobilį su savo vandeniu, su žarna guminė ir štai buvo apdovanotas 200 litų bauda. Įvairios apklausos rodo, kad šiltuoju metų laiku daugiau nei 2/3 vairuotojų automobilius plauna garažuose, stovėjimo aikštelėse, daugiabučių ir privačių namų kiemuose. Nesitraukiant kaitriems orams, o medikams sulaukiant vis daugiau perkaitusių ar saulėje per ilgai užsibuvusių pacientų, veterinarijos gydytojai įspėja, kad dabar ypatingo dėmesio reikia ir gyvūnams. Karštą dieną saulėkaitoje ar tvankioje patalpoje paliktas augintinis gali patirti šilumos smūgį ar net nugaišti vos per kelias minutes. Termometro stulpeliui kylant gerokai aukščiau 20 padalos, žmonėms vertėtų ne tik saugoti sveikatą patiems, bet ir pasirūpinti savo keturkojais bičiuliais, mat šiems kaitra dar pavojingesnė. Apie tai įspėja veterinarijos gydytojai. Pasak veterinaro Pauliaus Šievelio, per karščius būtina pasirūpinti, kad katėms ar šunims netrūktų švaraus geriamojo vandens, nes sumažėjus skysčių kiekių gyvūno organizme kyla dehidratacijos grėsmė. Geriau atsisakyti ir ilgesnių pasivaikščiojimų su augintiniais saulė kaitoje. Geriausia šunis vedžioti anksti ryte ir vėlai vakare. Jei augintinis kartu keliauja iškylauti, reikėtų nuolat jį stebėti, duoti šviežio vandens, pasirūpinti, kad jis turėtų pavėsį. Pavojingiausia per kaitrą palikti augintinį uždaroje patalpoje. Tuomet iškyla grėsmė gyvūnui patirti šilumos smūgį. Kada paliekamas gyvūnas ant saulės arba automobilyje ir jeigu būna laiku nepastebi šeimininkai, neduoda atsigerti vandens, viską ir perkaista. Užkyla aukšta temperatūra gyvūnui ir ištinka šokas. Pasidaro vangus, silpnas, pykinti pradeda ir labai greitai tenais
Šiaip reikia pavėsį turėti, jeigu kažkas atsitiko, patraukti pavėsį, duoti vandens palakt, jei ką sušlapinti su vandeniu visą, kad atvėsinti ir greitai pas veterinarą važiuoti. Veterinaras pabrėžia, kad šilumos smūgis gyvūnams dažnai baigėsi mirtimi, o šuniui paliktam automobilyje per karščius, net ir pravertais langais, vos kelios minutės gali būti lemtingos. Paulius Ševelis sako nebesuskaičiuojantis, kiek tokių atvejų turėjo per savo darbo praktiką. Ne vieną neapdairių šeimininkų perkaitusi augintinį teko gelbėti ir šią vasarą. Buvo jau perkaista. Vienas buvo prie ežero perkaito greitai, po to buvo automobilyje paliktas, tai tas automobilyje net išgelbėti nepavyko, nes jau per vėlai. Būna atveža, sako blogai, tik tais per duris įneša ir viskas jau. Specialistai ragina kaitriomis dienomis atidžiau pasirūpinti ir stambiais gyvūnais. Ganyklose laikomi galvijai taip pat gali perkaisti ir dėl to sunkiai susirgti ar net nugaišti. Todėl būtina pasirūpinti, kad jie nuolat turėtų šviežio geriamojo vandens ir pavėsį. Viktorija Grušaitė, Dainius Teišerskis, Šiaulių televizijos žinios. Daugelis lietuvių auginančių gėlių darželius prie namų paiso aplinkos puošybos madų, tačiau retas pagalvoja, kaip jos keitėsi. Šiaulių botanikos sodas įsteigė gėlių darželių madų muziejų. Čia galima pamatyti, kaip ir kodėl keičiantis laikmečiams kito gėlių darželiai. Kaip manote, kodėl lietuviai sumanė auginti šalia namų gėlių darželius? Aplinkai papuošti. Atlikęs tyrimus, Šiaulių botanikos sodas tikina, kad gėlių darželiai atsirado anaiptol ne dėl grožio. Maždaug 19 amžiaus viduryje, kai po valakų reformos be žemėj gavo lopinėlį savo reikmėms, puolė sodinti viską, kas valgoma ir gydo. Taip po langais atsirado čiobrelis nuo kosulio, šalavijas geresniam miegui. Ir aišku, kadangi lietuviai pragmatiški, tai pirmiausia prie namų jie augino svarbiausius, ką jis reikalinga, daržovės, bet vietą atrado ir vadinami darželiai, nors jie irgi buvo pritaikyti to laikmečio poreikiams, juose daugiausia augo vaistiniai, prieskoniniai augalai. Nors pirmuosiuose darželiuose augalai buvo sodinami praktiniams reikmėms, pasitaikydavo ir išimčių, kad ir rūtos, iš kurių ūkyje lyg ir jokios naudos. Ir tai yra iš tikrųjų nei vaistinis, nei prieskoninis, bet tai yra peiginis augalas. Ir rūta, kai užkariavo tas pozicijas krikščionybėje Lietuvoje apeigose, kartu su vienolynais, taip ir liko visuose darželiuose ir yra lyg ir Lietuvoje daugeliu atveju ir simbolis. Einant laikui, požiūris į gėlių darželius keitėsi. Smetonos laikų darželiai jau beveik vien dėl grožio. Per tvoras virsta bijūnai, kaimas ima kopijuoti dvarų madas, po langai sodina kuo spalvingesnius augalus. Sovietmečio darželiai neretai vadinami kiču ir beskonybė, mat šalia medetkų ir ramunių ima puikuotis gipsiniai gandrai ir balinti akmenys. Kas madinga dabar, pasak specialistų, ogi iš viso nesodinti gėlių, paliekant nudžiūvusių medžių šakas, akmenų krūvas ir žaliuojančius žemaūgius krūmus. Minimalistinis tai yra, kai yra iš tikrųjų tik tai skaldelė, vienas kitas spygliuotis ir tvorelės, arba, sakykime, apželdinimas teritorijos. O kitas yra atvejas, kai yra auginamos kompozicijos arba tie angliški sodai. Tai vėlgi turi įtakos ir pasaulinės mados, ir mūsų darželių mados. Čia pat botanikos sode dar viena ekspozicija – piktžolių laukymė. Usnys, rugiagėlės šalpusniai. Šie augalai naudingi gamtai, nors žemdirbių šios žolės nereikalingos. Ir žmogus pasistengia taip naikinti vadinamasias piktžolės, kad pavyzdžiui, dirvinę šerardiją jau teko įrašyti į raudonąją knygą. Gera žinia žvejams ir gurmanams – paskelbtas vėžiavimo sezonas. Oficialiai galima gaudyti vietinius vadinamosius endeminius vėžius. Vis dėlto aplinkosaugininkai patarė nepamiršti ir žvejybos taisyklių. Net ir sezono metu prisigaudyti vėžių, kiek tik širdis geidžia, neleidžiama. Gerbiamas vėžį, ar nesutiktumėte krimstelėti? Aš jau po pusryčių. Vėžiams atėjo liūdnos dienos. Prieš porą dienų Lietuvoje oficialiai atidarytas plačiažnyplių ir siauražnyplių vėžių gaudimo sezonas. Šios vietinius vėžius leidžiama gaudyti tik 3 mėnesius – nuo Liepos 16 iki spalio 14 dienos. Tačiau specialistai primena, kad nevertėtų stačia galva pulti gaudyti šių daugelio mėgstamų delikatesų. Privalu laikytis mėgėjų žvejybos taisyklių. Reikia skirti tas dvi vėžių grupės. Lietuviški vėžiai gaudomi tik tais bučiukais ir tinklaičiais. Jokie kitokie žvejybos būdai yra draudžiami.
visi likę žvejybos būdai. Rankomis, naktį su prožektoriumi ir taip toli, tai yra griežtai draudžiamas būdas. Tik tais 5 tinklaičiai arba 5 bučiukai, kuriais galima gaudyti lietuviškus endeminius vėžius. Aplinkos apsaugos atstovai priduria, kad būtina atkreipti dėmesį ir į pagautų vėžių kiekį bei jų dydį, mat mažų vėžių gaudyti negalima. Taip pat reikėtų atkreipti dėmesį į šių vėžių dydį. Šie vėžiai neturėtų būti mažesni negu 10 cm ir jų gali vienas žvejys sugauti nedaugiau negu 50 vienetų. Tuo tarpu vadinamuosius invazinius vėžius galima gaudyti ištisus metus, mat jie yra aktyvūs ir šaltuoju metų sezonu, be to jie kenkia vietiniams vėžiams ir yra ligų pernešėjai. Juos leidžiama gaudyti visais būdais, o ir kiekis neribojamas. Vis dėlto, pasak specialistų, tiek invazinių, tiek mūsų vėžių Lietuvoje sparčiai mažėja. Vytautas Dambrauskas sako, kad seniau Šiauliuose vėžių knibždėjo kone kiekviename telkinyje, o dabar belikusios kelios vietos, kurie veisėsi. Medžiotojų ir žvejų draugijos narys sako, kad taip yra dėl mūsų miestų plėtros. Vandenys vis labiau užteršiami ir taip naikinamos šių gyvūnų natūralios buveinės. Ai, kad jų buvo pakankamai daug, bet... Urbanizacija, pramonės vystymasis sovietmečių paveikė labai Lietuvos vandenis ir kilo didžiulė vėžių maro epidemija ir praktiškai Lietuvoje labai nedaug vietų, kur tų vėžių dar yra išlikę. Specialistai primena, kad norint gaudyti vėžius, tiek vietinius, tiek invazinius, privaloma įsigyti mėgėjų žvejybos leidimą. Taip pat aplinkosaugininkai perspėja, kad pažeidus mėgėjų žvejybos taisyklės, žvejys gali gauti įspėjimą arba baudą nuo 25 litų iki 200 litų ir dažniausiai konfiskuojamas žvejybos priemonės. Loreta Dragūnaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Radviliškio rajono Aukštelkų kaime šiandien visą dieną netilo šurmulys. Priežastis ypatinga. Čia ne tik iškilmingai paminėtas Aukštelkų parko atidarymas, bet ir organizuotas jau 4. Saugių kaiminysčių grupių ir policijos rėmėjų sąskrydis. Veiklos netrūko ir patiems mažiausiems šventės dalyviams. Jų laukia įvairiausios atrakcijos ir žaidimai. Pareigūnai su savo pagalbininkais ne tik dirba, bet ir ilsisi. Tokio glaudaus bendradarbiavimo rezultatas – saugių kaiminysčių grupių ir policijos rėmėjų sąskrydis, kurį Radviliškio rajono policijos komisariatas šiemet surengė jau 4. Kartą. Šiandien net 17 saugių kaiminysčių komandų iš viso rajono, policijos rėmėjai, pareigūnai, šauliai ir kariškiai susirinko į Aukštalkų kaimą, kur visą dieną rungėsi įvairiose nuotaikingose rungtyse, vaišino vieni kitus savo ruoštais patiekalais bei grožėjosi sutvarkytų Aukštalkų parku. Čia savo sugebėjimus demonstravo ir amatininkai, o patys smalsiausi nesitraukė nuo oro gynybos bataliono atstovų, pristačiusių įvairią ginkluotę. Anot Radviliškio rajono savivaldybės mero pavaduotojo Kazimiero Augulio, vieta, kur šiemet organizuota sąskrydis parinkta, neatsitiktinai. Šiandien šiame kaime yra didelė šventė, ne viena šventė. Manau, neatsitiktinai parinkta saugų kaiminysčių sąskrydis toje vietoje, kadangi sutampa su kita šventė. Ir kadangi čia vyksta europinis projektas, taip pat ir mūsų savivaldybė prisidėjo prie to, kad būtų atidarytas didelis paplūdimys su visu parku. Tai ir šiandien sugužėjo iš viso mūsų rajono, dalyvaujant policijai, Šiaulių apskrities ir mūsų Radviliškio rajono, Priešgaisrinė, kariškė ir visos seniūnijos. Tai aš manau, kad padarysim šventę gražią labai didelę, ne tie, kurie suvažiavo, bet tie, kurie čia gyveno. Tuo tarpu Aukštalkų seniūnijos seniūnė Alma Kubilinskė nedžiaugiasi. Keliarius metus uoliai tvarkytame parke pagaliau nori į laisvalaikį leidžia ir jaunas, ir senas Aukštalkų kaimo gyventojas. Labiausiai tai noriu džiaugtis, kad pas mus yra nuostabi aura. Nuostabi aura, nuostabus žmonės, kurie čia ateina mielai pailsiauti, ateina renkasi jaunimas, mūsų kaimas jaunėja, turime pakankamai nemažai jaunų šeimų, kurios čia ateina pailsiauti ir tikrai susitikę tiek kaime, tiek atėję seniūnė, visi dėkoja ir džiaugiasi. O džiaugtis išties yra kuo. Per keliarius metus įgyvendinus 3 savivaldybės ir seniūnijos inicijuotus projektus, Aukštalkų kaimo parkas pasikeitė net pažįstamai. Buvo išvalyta dalis pakrantės, įrengtas pležas, pastatyta astrada, įrengtas sportinių renginių aikštelė, pastatyti 3 treniruokliai, suoleliai, persirengimo kabina. Už tai, kad ne tik vietiniai gyventojai, bet ir viso rajono žmonės nuo šiol turi naują traukos centrą, Aukštalkų seniūnė dėkoja prie vizijos virsmo realybę ženkliai prisidėjusiai Radviliškio rajono savivaldybei.
Norisi padėkoti ir mūsų savivaldybės administracijai, tiek merui, tiek direktoriai, kurie visada geranoriškai prisideda arba 10%, arba 15%, arba net visai 20%. Taip pat yra čia investuota ne vien tik tai iš lyderio programos, iš Žemės ūkio ministerijos skelbiamo programų pinigėliai, bet taip pat yra investuota ir iš biudžeto šiais metais 35 tūkstančiai litų. Tai tikrai džiaugiuosi, kad mes šitaip geranoriškai sutarėme ir randame bendrus sprendimus. Į šventę atvykęs Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininkas Rimantas Bobinas apdovanotas padėka už nuoširdžią pagalbą organizuojant ir vykdant saugių kaimynysčių sąskrydį Aukštalkų kaime. Sakė, kad saugi kaimynystė tai visų pirma bendradarbiavimas, kuris remiasi principu saugus kaimynas, saugus ir aš. Juk kiekvienas esame kieno nors kaimynai, tai reikia būti tokiais, apie kuriuos sakytų, jog teko laimė gyventi greta. Kiekvienas mes esame atsakingi už pirmiausia už save, paskui už kaimyną, už savo šeimą, už giminę. Ir kiekvienas, manau, kad norime, kad būtų saugu gyventi, kad galėtumėm saugiai jausti savo aplinkoje, bendrauti su kaimynu, pasitikėti kaimynu. Saugi kaimynystė yra tas, kad aš bet kokiu atveju žinau, kad išvykdamas, palikdamas savo gyvenamą vietą ar savo turtą, turiu patikimus kaimynus, į kuriuos visada galiu pasiremti, paprašyti pagalbos. Jau ketverius metus gyvuojančių unikalių reiškinių saugių kaimynysčių sąskrydžių itin džiaugiasi šventės dalyviai. Jų teigimu, sąskrydis leidžia ne tik puikiai praleisti laiką, bet ir glaudinti tarpusavio ryšius. Nuo 2009 metų, kai buvo pradėta įgyvendinti prevencinė programa Saugia aplinkę kurkime kartu, saugių kaimynysčių grupių ratas sparčiai plečiasi. Policijos atstovai džiaugiasi, kad rajone yra jau 32 saugios kaimynystės grupės, vienijančios daugiau nei 5000 narių. Aušra Laurinkienė, Dainius Tešerskis, Šiaulių televizijos žinios. Dar žiūrėkite kriminalų rubriką ir išsamią orų prognozę artimiausiom dienoms. Na, o dabar įdomaus, saulėto visiems savaitgalio ir malonaus poilsio. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Liepos 17-osios priešpietė Radviliškio rajone bei Noravos kaime pravažiuojantis prekinis traukinys manevrinį šilumvežį su 13 vagonų sąstatu traumavo per geležinkelio pervažą einančią 19-metę merginą. Po nelaimės skubiai iškviesta greitoji medicinos pagalba atvykę medikai merginą rado be sąmonės. Į vietoje gaivinta, po to išvežta į Radviliškio ligoninę, iš jos į Respublikinės Šiaulių ligoninės reanimacijos skyrių. Medikai sako, kad traukinio sužalota mergina sunkios būklės. Policija pradėjo tyrimą. Apklausti sąstatą valdė darbuotojai sako, kad matė, prieš traukinį ateinančią merginą signalizavo, tačiau jis signalo greičiausiai negirdėjo dėl to, kad ėjo klausydamasi muzikos iš ausinuko. Tokio oficialią nelaimės versiją pateikė ir tyrimą pradėjusi policija. Geležinkelio pervaža be atitvaro reguliuojama signaliniai šviesoforais, kurie veikia tvarkingai. Iš Kelmės rajono vėl žinia apie galimą padegimą. Ketvirtadienį paryčiais Šaukėnų seniūnijoje Aunuvėnų kaime liepsnojo 47 metų vyro turtas. Sudegė ūkinėme pastate įrengtos medžio apdirbimo dirbtuvės. Nuostolis apie 60 tūkstančių litų. Įtariamas padegimas, sulaikytas įtariamasis, tačiau savo kaltę jis neigia. Pastato savininkas sako, kad jiem niekas negrasino. Aunuvėnų apylinkėse padegėja siautėje nuo pavasario. Vienoje iš ankstesnių padegimo bylų kovo mėnesį jis buvo apklaustas kaip įtariamasis, tačiau teisme jo kaltė nebuvo įrodyta. Kas mėnesį Lietuvoje dėl girtų vairuotojų žūsta 8 žmonės, o tai visa abiturientų klasė per vasarą. Neleis girto prie vairo. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai.
Savaitgaliui sinoptikai prognozuoja visko po truputį. Bus saikingai šilta ir saikingai lietinga. Šeštadienio naktį bus apie 15 laipsnių šilumos. Dieną temperatūra kils iki 22. Pirmą dienos pusė saulėta ir sausa, o po pietims tvenktis debesys, palynos tiesa nežymiai. Užtat gali pagriaudyti ir pažaibuoti. Kiek vėsesnis ir jau drėgnesnis sekmadienis. Šils iki 18-20 laipsnių, o giedra saulėta rytą keis nepastoviai debesuota diena su jau gausesniu lietumi. Jis mažiau tikėtinas pirmadienį. Bus ir šilčiau. Termometro stulpelis kils iki 25 padalos.